Sveiki, mėly draugai, čia Pinigų karta. Prieš atidarydamas laidos duris dar primenu, jog labai vertinam jūsų sprendimą remti Laisvės TV. Tai galite padaryti skirdami mums savo mokesčių procentą iki Liepos mėnesio, deklaruodami pajamas ir paskirdami, kad ir minimaliai, dolerį Patreon platformai. Nes tada galėsite matyti ir Laisvės TV premium turinį. Pavyzdžiui, šią savaitę premium mes planuojame specialią diskusijų laidą Pinigų karta kapitonai. Ir su nekilnojamojo turto industrijos kapitonais aptarinėsime padėtį šioje rinkoje. O visi Laisvės TV patreonai kviečiami dalyvauti tiesioginėje transliacijoje. Ne tik stebėti, bet ir pateikti savo klausimus, įžvalgas ir drauge diskutuoti. Šiandien laidoje kalbėsime apie padėtį turizmo ir maitinimo verslų sektoriuose, o Odeta Bložienė patars, kaip suvaldyti poros finansus. Atskiroje rubrikoje elementaru – tiekimo ir gamybos grandinės. Nuoroda į vaizdo klipą paaiškinti, kaip verslui apsimoka pirkti žaliavas vienur, gaminti kitur, o eksportuoti dar trečiur, rasite laidos aprašymą. Atsargiai, durys užsidaro. Jau vasarį tokius signalus gavo Lietuvos turizmo verslas, kai virusas ėmė kaip virusas. Matėt, ką padariau? Plisti populiariausiose Europos turistiniuose taškuose Italijoje ir Ispanijoje. Tapo aišku, geruoju tai nesibaigs. Viena iš mūsų siūlomų krypčių tai buvo slidinėjimas būtent Italijos kalnuose. Tai jau tiesiogiai turėjo poveikį ir įtaką mūsų verslui. Tai mes iš vienos pusės ir dėl pačios Italijos, bet to pačiu tikrai supratom tai ir suvokiam, kad tai yra didžiulė grėsmė ir apskritai mūsų verslui. Žurnalistui Orijui Gasanovui kelionės ir darbas yra neatsiejami dalykai. Kovo viduryje, vos grįžęs iš Stambulo, jis jau krovėsi lagaminus į kitą kelionę, šį kartą į Maroką. Tačiau, pamatęs, kas vyksta, atšaukė savo skrydį ir dabar jis yra įstikinęs, kad tai buvo pats protingiausias sprendimas. Jau kitą dieną aš norėjau bučiuoti savo rankas, nes iš tikrųjų supratau, kad padariau labai gerą dalyką, nes įvedė Lietuva karantiną ir tada prasidėjo kalbas apie tai, kad šimtai žmonių stringa visokiose ruostose, skirtingose vietose, neaišku, kaip jie grįž. Ir kasdien vis darės baisiau ir tada vis supratau, kad iš tikrųjų ačiū Dievui, kad aš neįskridau. Tad kaip elgėsi Lietuvos kelionių organizatoriai ir kelionių agentūros? Dėjo į krūmus? Ar ėmėsi valdyti situaciją, gelbėdami į nežinomybę patekusius klientus? Na ir žinoma, gelbėdami savo verslo kailį. Nedingti, spėti atsakyti visų klientų užklausas, nes supratom, koks tas momentas yra jautrus tuo metu. Kaip staigiai reikia reaguoti ir teikti visiems keliautojams informaciją. Labai aiškiai supratom, kad pusę metų gal net daugiau negalėsime tam tikros komandos aprūpinti darbų. Tai teko atsisveikinti su dalimi komandos. Ir stojome į tokį pliką režimą, valgydami savo santaupas, įmonės rezervus. Ir tokiu režimu gyvename iki šiol. Šiuo metu pas mus dirba 31 darbuotojas, o buvo 48. Tai yra maždaug 35% darbuotojų, kurių teko atsisakyti. Akivaizdu, kad turizmo verslo gelbėjimas tokios krizės akivaizdoje reikalauja didelių aukų. Smarkiai apkarpytos išlaidos atleisti darbuotojai, o kad dar nebūtų per mažai, tai ir visiškai sustoja naujų kelionių pardavimai. Nu kur tu dabar žmogus keliausi? Sakysit, anokia čia bėda, juk valstybė verslui gelbėti žada milijardus. Tai ką, išleidai darbuotojus į prastovas, paprašiai valstybės kompensacijų, ilsiesi ir lauki geresnių laikų. Va. Ne. Dėja, bet ne. Valstybės pagalba kompensuoti prastovas mums šiuo metu nėra naudinga, nes mes per tuos 2 mėnesius negalėjome savo darbuotojų išleisti prastovų, nes pilnai aptarnavome, net neturėdami jokių pajamų, bet vykdėme kelionių pakeitimus. Valstybės pagalba gal nereikėtų per daug pasikliauti. Kitas dalykas, mes paskelbėme dalinės prastovas. Čia yra paradoksalu, nes šiuo atveju mes negaudami pajamų turime nepaprastai daug darbo, nes yra perkeliami skrydžiai, datos, vyksta gražinimai, keitimai. Turizmo sektoriui reikia užsitikrinti likvidumą arba, liaudiškai tariant, turėti pinigų. Nes jų reikalauja ir į kelionės neišvykę vartotojai, ir kreditoriai, ir netgi, pavyzdžiui, mobilaus ryšio operatoriai už pokalbį su Tanzanijoje įsikūrusio viešbučio savininku. Nepabijosiu pasakyti, šiai dienai pinigai dar nėra gražinti. Ir kai prezidento aplinka iškomunikavo vartotojams, kad jų pinigais neturi būti remiamas turizmo verslas,
Kitą dieną mūsų užplūdo labai daug skambučių ir nepasitenkinimų. Ir pagaliau, po daugybės turizmo sektoriaus atstovų, viešų ir garsių pagalbos prašymų, po ilgų politinių diskusijų, po prezidento veto, po naujų svarstymų Seime, pagaliau buvo patvirtintas pagalbos turizmo sektoriui paketas. Nieko tokio, užtruko viso labo pustrečio mėnesio, dabar prasidės paramos skirstimo etapas, o mes juk žinome, kaip gerai tai moka daryti Lietuvos valstybinės institucijos. Beje, panašiai ir pačiame turizmo versle jūsų sumokėti pinigai keliauja per daug rankų ir gražinti juos atgal į jūsų kišenę tikrai yra sudėtinga procedūra. Tie pinigai nėra išvaistyti. Tai yra, turizmas yra labai daug metų avansų ir iš ankstinių mokėjimų verslas. Tai reiškia, kad apmokėjimai yra atlikti jau už paslaugą, kuri bus suteikta po 6 ar 9 mėnesių. Ir per daug rankų nuvilnijus tai paslaugai ir tam mokėjimui, čia irgi yra turizmo specifika, gali būti, kad tas įmokėtas vartotojo avansas yra, pavyzdžiui, renovuoto viešbučio sienose ar baseine. Gauname iš klientų įmokas, bet mes taip pat sumokame savo tiekėjams už viešbučius, už aviaciją, už visas praktiškai paslaugas. Tiesa, šiandien turizmo sektoriaus įmonės gali šiek tiek atsibūsti. Seimas patvirtino ne tik papildomą finansinę paramą, bet ir pakeitė pinigų už neįvykusias kelionės grąžinimo terminą. Nuo 2 savaičių iki 3 mėnesių. Jeigu galvojate, kad Lietuvė yra vargšai vieninteliai laukianti savo pinigų, tai tikrai klystat. Daugybė ES šalių reikalauja Briuselio atšaukti įprastą pinigų už kelionės grąžinimo tvarką, nes esant tokiai krizai, na, negali būti taikomos tokios ramaus, nerūpestingo, įprasto gyvenimo taisyklės. Jeigu keliautojas nori padėti išlikti turizmo verslui ir taip pat žino, jog tikrai keliaus, kai tik tai bus galima daryti ir tai daryti bus saugu, jis gali pasirinkti alternatyvą, tai yra kelionės kuponą, tolygų keliautoje įmokėtai sumai už kelionę, tai gali būti ir avansinė įmoka, gali būti ir visa suma. Šis kelionės kuponas yra apdraustas kelionių organizatorių prievolės įvykdymo užtikrinimo draudimu. Tai reiškia, paprastai tariant, kad jeigu kelionių organizatorius ir negalėtų tęsti veiklos ir bankrutuotų, 100% suma yra apdrausta ir būtų kompensuota per turbūt daugiausiai 3 mėnesius draudimo bendrovės. Mūsų verslui tas kelionės atidėjimo arba kitos alternatyvos klausimas yra ypatingai svarbus, sakyčiau, gyvybiškai svarbus. Ir žinot, bent jau pirmieji šios krizės mėnesiai tikrai maloniai stebina. Kelionių bent jau laikinai netekę vartotojai nepuola šturmuoti kelionių organizatorių biurų ir nepersekioja kelionių agentų naktiniais skambučiais ir kvepavimais į ragelį. Na, tokių aišku yra, bet mažuma. 80% supratingų, mandagių, labai aiškiai suvokiančių situaciją klientų. Tada apie 10% yra rizikos grupė, kurie aišku, kad jaudinasi ir jie yra jautresni savo, tom, sakykime, netgautom sumom, kurias buvo sumokėję už kelionę, tai čia yra suprantama ir su jais dirbama yra truputį kitokių režimų. Na ir tada mažoji dalis, gal net mažiau negu 10%, tai yra agresyvus, pikti, grasinantis. Esam nusiteikę optimistiškai, nes labai daug keliautojų sutinka vis dėl to atsiimti arba kelionės kuponus, arba pakeisti kelionės datą. Ir tai yra maždaug 9 keliautojai iš 10, kurie sutinka tą padaryti. Tiesą pasakius, kuo toliau, tuo tokių keliautojų yra daugiau, nors tikėjausi, kad bus atvirkščiai. Sutikite, jeigu turizmo sektorius būtų lenktynėse dalyvaujantis žirgas, statymų sulauktų nedaug. Absoliučiai visos aplinkybės šiandien yra nepalankios šiam verslui. O kur dar nauja tvarka? Oro uostuose, lėktuvuose, viešbučiuose, restoranuose, daugiau apsaugos priemonių, nauji infrastruktūros pertvarkymai, privalomai mažesnis apgyvendinimas viešbučiuose, aptarnavimas tik prie staliuko ir jokio švediško stalo. Taip, viskas. Nebegalėsim Turkijoje prisikrauti į lėkštę tiek, kad driptų per kraštus ir pusę palikti, nes nebaisiai skanu. Ką tai reiškia? Greičiausiai išaugusias kelionių kainas. Pasiūla viešbučių aviacijos paslaugų mažės, sąnaudos tikėtina, kad didės, taip kad kainų kritimo tikėtis tikriausiai būtų per drąsų. Mano nuomonė, kad visų pirma, kelionės turėtų būti pigios, nes tie srautai keliautojų pirmomis dienomis nebus tokie dideli dėl nepasitikėjimo, tačiau labai staiga kelionių kainos sugrįž prie tokių, kokios buvo ir
Mano turbūt nusivylimui kelionių kainos gali būti ir aukštesnės. Tiek pasirinkimo laisvės, tiek kainų atžvilgių, koks jis buvo visus šitos keletą metų iki šiol, tai tikriausiai neturėsime bent keletą metų. O kas beliks tiems, kurie pabrangusių kelionių į užsienį nebegalės įpirkti? Na, teks ieškoti alternatyvų arčiau Lietuvoje, kaimininėse valstybėse. Ir žiūrint iš savanaudiškų nacionalinių perspektyvų, tai būtų racionalus sprendimas, nes Lietuva taip pat smarkiai nukentėjo dėl supančiuto turizmo. Norit skaičių? Prašau. Atvykstamasis turizmas į Lietuvos biudžetą kasmet įneša 1 milijardą eurų. Tad vien statistiškai skaičiuojant, mūsų šalis dėl karantino jau prarado daugiau nei 200 milijonų eurų. Apie tai, kiek šiandien kainuoja poilsis mūsų šalyje ir kaip suksis šis verslas, būtinai pakalbėsim kitose pinigų kartos laidose. Nuo turizmo keliaujam prie maisto. Per pastarąjį dešimtmetį barų ir restoranų rinka augo tiesiog puikiai. Kiekvieną savaitę atsidarydavo vis kita nauja vieta, o turėti savo barą tapo savotišku prestižu. Katleris vaišino kebabais, buvęs krepšininkas Songaila į savo barą viliojo seksualiomis padavėjomis, o Mija kvietė į restoraną Druskininkuose. Deja, visi šie verslai gyvavo neilgai ir tai puikiai iliustruoja, koks sunkus ir rizikingas yra restorano bei barų verslas. Na, dabar restoraną atidaro Selas, tai čia tikrai viskas bus gerai. Galima sakyti, kad sėkmingai tokį verslą valdantys žmonės yra perėję ugnį, vandenį ir varines triubas. Bet prie jų priejo korona ir pasakė, pereikit mane. Užrakinom barą ir išsiskirstėm. Su tokia, iš tikrųjų, labai slogi nuotaika buvo ir toks šokas buvo gilus ir skausmingas. Bet paskui, kai suvokė, kad iš tikrųjų va, užrakinė durys, pasakė visiems viso gero ir viskas, ir nežinai. Iš tikrųjų, nežinomybė labiausiai. Nu, visiškai nežinai, kada baigsis ir kas bus po to. Tai nu, iš tikrųjų buvo šokas. Pirma savaitė turbūt buvo tokia labiausiai jaučiama, tai tuo metu mes skaičiavome net iki 80-85% sumažėjimą užsakymų. Bet, kaip sakoma, never let a good crisis go to waste. Ir greito maisto tiekėjai, o po to ir maisto pristatytojai, netrukus pamatė, kad išaušo jų valanda. Maistą pristatantis Boltas sako, kad karantino laikotarpiu išaugusių užsakymų skaičių jie skaičiuoja ne procentais, ne, jie skaičiuoja kartais. Tuos planus, tarkim, augimo ar plėtros, kurios turėjom atsidėję vėlesniem ketvirčiam šių metų, tarkim, teko labai paskubinti. Tai natūralu ir Kaunas dėl to labai greitai buvo paleistas ir Klaipėda buvo paleista. Toliau turim planų irgi plėstis. O ir užsakymų kiekis iš tikrųjų šovė neregėtas aukštumas, sakyti. Dabar esam apie 80-85% jau turim to lygio, kuris buvo prieš karantino laikotarpį. Krizijai prasidėjus, tai problema buvo tikriausiai spėti aptarnauti visus, spėti užregistruoti, spėti parengti meniu, per kažkokias fotosesijas į mantres maisto jau netgi net nelabai buvo kalbos. Tai iš tikrųjų daug kas pakeitė tą požiūrį. Kai reikia pajamų papildomų, tai visas abejonės pro langą. Visgi, abejonės pro langus mėtė ne visi. Kai kurie maitinimo įstaigas turintys verslininkai sako, kad maisto tiekimas į namus jiems nepasiteisino. Kai tai yra papildomas pajamų šaltinis prie įprastos veiklos, viskas ok. Kai tai darai nuolat, viskas ok. Bet kai dėl kelių užsakymų internetu tau reikia visai dienai samdyti virtuvės šefą, pirkti produktus, gaminti maistą, tai yra neekonomiška, o kai kurių prabangesnių restoranų atveju ir nesolidu. Maistas atvežtas. Tai nebebus tas maistas, kurį tu valgai vietoje, išvežiai pagamintą. Tai faktas kokybė kenčia ir na, daug restoranų tiesiog net nebeatsidarė. Neatsidarė, nes nėra prasmės vedinti savo reputaciją ir nekokybę. Todėl restoranų ir barų savininkams neliko nieko kito, kaip tik tai kreiptis pagalbos į valstybę ir prašyti kompensacijų už darbuotojų prastovas. Panašu, kad tai buvo viena tų paramos priemonių, kurios ir išgelbėjo dalį verslų. Pinigų reikia žmonėm dabar, o ne kažkada. Ir atėjo iš tikrųjų pačiu laiku. Nes jeigu būtų dviem arba savaitėm arba mėnesių dar pavėlavęs, viskas. Tada neatsidarytų, dabar neatsidarė, aš manau, koks 10-15% barų restoranų tikrai ir nebeatsidarys. O jeigu būtų dar pavėlavę, tai turbūt būtų neatsidarę pusę.
Bet dalis neatsidarė ir gal jau niekada nebeatsidarys. Pasak barų ir restoranų savininkų, dauguma jau pirmosios krizės bangos neatlaikiusių kolegų įstrigo derybose su patalpų savininkais, kurie atsisakė atidėti nuomos mokėjimą arba nesutiko pritaikyti nuolaidos. O juk būtent 30% nuolaida yra būtina sąlyga, norint iš valstybės gauti dalinį nuomos mokesčio kompensavimą. Daugelis susitarė iš tikrųjų, bet buvo kas ir nesusitarė. Tai vat aš manau, kad tie, kas nesusitarė ir nebeatsidarė, nes tie du ar trys mėnesiai, kurie tirto per pajamas, buvo nulis. O nuoma išliko ir mieste, centre nuomas yra beprotiškas dabar. Jos nesumažėja. Tačiau net ir sutarus su nuomojimu patalpų savininkais dėl nuolaidos, reikės peržengti dar vieną barjerą, seniuk. Paraiškos paramai pildymą. Pakankamai sunkiai sekas, mes tą bandom daryti jau. Kokia 10 gerų dienų, tai čia ir popierius renkės, ir to trūksta, ir tą reikia vežti į registrų centrą, ir vis tiek netinka. Nu, žodžiu, kol kas esam toj paraiškos pildymo stadijai, niekaip nesugebam išpildyti taip, kad jinai būtų priimta. Šviežio oro gūsio į Vilniaus senamiesčio gatves įpūtė savivaldybė, balandžio gale paskelbusi, jog sostinės skverus, aikštės ir šalygatvius atiduoda kavinėms, restoranams ir barams. Imk! Bet ar užteks šios pozityvios kibirkšties, kad barų ir restoranų verslas vėl užsikurtų? Čia buvo superinis žingsnis, kurio tikrai pavydė visas pasaulis. Tai buvo labai gerai padaryta. Ir mes pamatėm iš karto, kad žmonės tikrai laukia. Ir aš žiūriu optimistiškai. Iš tikrųjų, kad grįž klientas, tai 100%. Sausis ir vasaris tradiciškai blogiausi mėnesiai. Nuo kovo vidurio paprastai prasideda pelningiausias sezonas ir baigėsi jis maždaug birželio pradžioje. Koks sutapimas? Visai kaip karantinas. Vasara būna silpnesnis sezonas, nebent yra daug turistų, kurių šiemet nebus. Todėl apie ateities perspektyvas kai kurie verslininkai kalba itin atsargiai. Aš kaip sakau, mes tokie, kaip mokomės iš naujo vaikščioti, nors prieš tai bėgiojom sprintus, tai panašu, kad tai truks ilgai. Aš žiūrėjau, jeigu tai vyktų antra kažkokia banga, grįžimas, vėl užsidarimas, tai tikrai labai smogtų stipriai ir turbūt stipriau negu pirmas variantas. Situaciją stebi ir greito maisto gamintojai, ir maisto kurjeriai. Jie šią krizę kol kas išgyvena kaip nugalėtojai ir turi keletą vertingų patarimų kolegoms iš maitinimo verslo. Keičiasi ta kultūra visa maitinimo ir truputėlį daro įtaką ir tos technologijos ir viskas. Ir mes būtent šiam momentu turėjom tokią trumpą repeticiją, pamatėm, kas vyks turbūt po keletos metų ir kaip tos technologijos gali greitai pakeisti viską. Tendencija tikriausiai, kuri plinta jau dabar ir Lietuvoje gal yra jau net vienetiniai pavyzdžiai, tai angliškai tai vadinasi dark kitchens, na, tai tamsiosios virtuvės. Tai iš esmės virtuvės, kurios neturi nei restoranų, nei lauko kažkokių, tai nei vidinių, net aš nepriema jokių klientų iš gatvės, jie užsiema tik tai maisto pristatymų per platformas ar savo kažkokiais būdais. Atleidus vadžias, situacija baruose ir restoranuose skirtinga. Vieni sako, kad jau pirmomis dienomis išsilgė lankytojai sprogdino barų kasas ir apyvartos penktadalių viršijo tas, kurios buvo iki karantino. Kiti atvirkščiai. Skundžiasi, jog atidarius lauko kavines, apyvartą sudarė vos 20% prieš tai turėto pinigų srauto, o leidus aptarnauti klientus viduje, na, pakilo iki pusės prieš karantiną turėtos apyvartos. Bet čia jau broliuk rinka. Stipresni išgyvens ir taps stipresniais, silpnesni, dėja, atsisveikinsim. Tačiau barų rinkoje tai normalus gyvybės ciklas, tam nereikia ir karantino. Reikia pripažinti, kai gyveni vienas, jau nėra labai lengva susibalansuoti biudžetą. Padaryti tai poroje, kai yra skirtingos piniginės, skirtingi interesai, dvigubai brangesni norai, yra dar sunkiau. Čia Odetos Blažinės patarimai, kaip tai padaryti lengvai ir neskausmingai. Sveiki, aš esu Odeta ir su jumis šiandieną Pinigų kartos rubrikoje apie asmeninius finansus atsakysime į klausimą, kaip valdyti finansus dviese. Žmonės skirtingi. Kiekvienas gali turėti savitų įpročių, norų, pomėgių, ydų. Pradėjus bendrą gyvenimą, neišvengiamai tenka derintis prie kito žmogaus. Todėl bent santykių pradžioje aptarkite bendrąsias taisyklės. Kas už ką atsakingas, kas už ką moka. Labai svarbu taupyti kartu ir tuo pačiu nusimatyti, kiek išleisime pramogoms.
visos poros skirtingos. Vieni turi bendrą biudžetą ir net vieną sąskaitą ir kelias prie jos pririštas korteles. Kitiems priimtiniau atskiros sąskaitos ir visos išlaidos atskirai. Tretiems geriau dalį išlaidų apmokėti iš bendros sąskaitos, dalį iš asmeninių. Kad ir kokį variantą pasirinktumėte, svarbu neužmiršti ir iškart sutarti, kokią dalį pajamų skirsite santaupoms ar kitiems finansiniams tikslams. Vienas žmogus neturėtų būti atsakingas už visus šeimos ar poros finansus. Abu partneriai turi jausti finansinę atsakomybę, tai svarbu dėl dviejų dalykų. Padeda pasidalyti krūvį ir daryti tai, ką kiekvienas sugeba geriausiai. Nuspręskite, pavyzdžiui, kiek galite kiekvienas per mėnesį išleisti asmeninėms reikmėms bei įsipareigojimų. Arba apibrėžkite sąvoką brangus pirkinys. Tai yra, nuo kokios sumos 50, 100 ar 200 eurų prieš įsigydami pirkinį turite pasitarti su antraja puse. Tai ne tik padės išvengti barnių, bet ir nutarti, kokių pirkinių šeimai labiausiai reikia. Finansinė disciplina vien dėl disciplinos ar taupimas dėl taupimo – nuobodus užsiėmimas. Svarbu turėti tikslų, svajonių, siekių, kam taupote ir kaupiate pinigus. Kelioniai, muzikos grotuvui, o gal naujam automobiliui ar būstui. Dar geriau, kad tas tikslas įkvėptų abu. Per didelę kontrolę gadina santykius ir veda į finansinę neištikimybę. Noras slėpti dalį pajamų ir išlaidų. Tad tegul kiekvienas partneris pasilieka laisvę priimti savarankiškus sprendimus ir turi tam tikrą sumą asmeninėms išlaidoms. Tačiau, esant reikalui, kiekvienas turėtų būti pasirengęs kažko atsisakyti dėl bendrų tikslų. Atvirumas, kalbant apie finansus, yra labai labai svarbus, kad galėtumėte įvertinti ir veikti pagal realią situaciją. Jei nežinosite poros finansinės situacijos, galite priimti labai neracionalių sprendimų. Nebijokite vienas kitam aiškiai pasakyti savo tikslų ir norų. Stenkitės būti konkretus, tai yra sakyti – ne, man liūdna žiūrėti mūsų santaupų sąskaitą. O, jausčiausi finansiškai saugiau, jei juodai dienai būtume sukaupę 5000 eurų. Bet svarbiausia, būkite partneriai. Vienas didžiausių poros ir šeimos pranašumų yra tai, jog turite su kuo pasidalyti savo džiaugsmu ir žinoma problemomis. Išties, tai net negalimybė, o privalu. Nes jūsų abiejų sėkmė susideda iš kiekvieno sprendimų ir poelgių. Todėl nebijokite kalbėtis apie finansus, įvairiausius sprendimus ar net klaidas. Bendri sprendimai gali padėti lengviau rasti išeitį ar net išsaugoti darną. Tiek šiandien. Aš primenu, kad turime nemažai ir premium Laisvės televizijos turinio, kurį galite matyti parėmę Laisvės televiziją bent $1 per mėnesį. Tai ir tiesioginės transliacijos su įvairiaus sektoriaus ekspertais ir išsamūs pasakojimai, paaiškinimai bei interviu su įdomiais žmonėmis. Ačiū žiūrėjusiems Pinigų kartą, pasimatysime po savaitės, likite su Laisvės televizija ir kitomis mūsų laidomis. Viso.